Pristatome tris dėstytojus ir jų studentus, jų sukurtus kūrinius. Ir pirmiausia, aš norėčiau pristatyti Aritonę Plungienę. Ji yra Šiaulių universiteto vizualinio meno katedros dėstytoja. Dėsto kompoziciją, dėsto multimedija projektus. Taip pat noriu pristatyti Remigijų Venskų, kuris dėsto Vytauto didžiojo universitete. Paprastai dėsto videomeno praktiką, teoriją. Interaktyvaus meno dalykus. Paroda ir vairi, marga čia yra neišvengiama, nes mes turim tokią situaciją, kad tenka vadovauti skirtingiems studentams. Ir pavyzdžiui, yra toks dalykas, mes iš tikrųjų galvojame apie savo trijų autorinį gestą, mes esam suplanavę, galiu išduoti tokią parodo konceptualią, kuri vadinasi Faces, nu, angliškai Faces, tu už kaip veidai. Ir štai ta instaliacija ir to nesplagienas ir mūsų video, kur tai yra būtent tie veidai. Tokia paroda gali būti sąlyga su visuomenė, kaip, ką veikia šiuolaikiniai medijų meno pedagogai, kokius ugdo specialistus, kas iš jų išeis ir ką jie patys daro, kiek jie įtakuoja tas visus tos pusimus specialistus, ar ne? Kokiam gyvena problemam ir kokios šiuolaikiškos temos gali tame kūrinyje slėptis, atsiskleisti. Pirmoji mano specialybė buvo dailininko grafika, aš baigiau grafiką. Aš ir tapiau, ir piešiau, ir ofortus dariau, ir knygų iliustracijas, ir grafinio dizaino tos dalykus dariau. Bet visada buvo toks polinkis menotyrai, meno teorijai. Ir aš tai suprantu, iš ko tai yra. Tai pirmiausiai noras pažinti situaciją ir žinoti, kaip tai situacija ir strategiškai elgtis. Ir, pavyzdžiui, man atrodo, šiuolaikinis menas menininkas, bet teorijos negali būti. Tai buvo 2004-2005 metai. Tai medija menas Lietuvoje skinėsi kelią, aš negaliu sakyti, kad jis jau prasiskinė, jis dar skinėsi kelią. Tai yra toli gražu iki vakarų, mes liekam 5 metais minimum atsilikę. Stiprus kūrėjas ir tarp studentų dažniausiai buvo stiprus tie, kurie labai technologizuoti, bet stiprus tie, kurie labai giliai kapsosi savyje, savoje moka reflektuoti ir ieško tos filosofijos, kūrinio filosofijos. Ir jie išgyvena tą dramą, kūrinio kūrimo dramą gyvai, giliai, mažiausiai galvodami, kaip yra formalistai. Tai šitie dažniausiai labai sugroja ir diplominiuose, ir ekspozicijose, ir žiūrovas, tu matai, kaip jis prie to darbo sustoja, ir jis jaudinasi, matydamas tą kaismą. Menininkas, jis gali būti kaltinamas žandro negrinumu arba veiklos negrinumu, todėl, kad jau šiuolaikinės medijos ir šiuolaikinis ritmas, šiuolaikinės technologizuotasis pasaulis, globalizacija, kur tampa tinklinė globalizacija, ar kaip ten dabar nežinau, sociologai vardina, bet jis jau iš mūsų reikalauja, virtuali erdvė reikalauja, kad mes ir suspėtumėm į ritmą, kad mes ir būtumėm įvairūs, ir tas negrinumas, daugia funkcionalumas tampa ir privalumu. Tada tu žiūri į kino kūrinį, į video kūrinį, tarkim, video meno kūrinį, arba į fotografijos, ir tu tikrai supranti, kaip tas kūrinys padarytas, ir plius, tu turi pakankamą žiūros kairės bagažą, kad tu galėtum tą kūrinį analizuoti. Tavo, sakykime taip, tu galbūt ir iššoki tą traukinį šiuolaikinio žmogaus. Visi darbai verti būti parodoje, bet supraskime, tai nėra šiuolaikinio meno centras, kur galima viską. We'll be right back.